Sveiki gyvi, tai Lietuva tiesiogiai. Higienos institutas paskelbė duomenis apie Lietuvos gyventojų mirčių priežastis. Kaip ankstesniais metais, taip ir pernai dažniausiai mirties priežastis – kraujotakos sistemos ligos. Pražudžiusios per metus daugiau nei 23 600 gyvybių. Toliau piktybiniai navikai ir išorinės mirties priežastys. Medikai ir psichologai vieningai tvirtina, kad ligą dažnai prisišaukiame patys, pasirinkdami gyvenimo būdą. Kodėl skubame gyventi galvotrūkčiais, smurtaudami prieš save ir artindami mirtį. Apie tai šį vakarą diskutuos daktaras Pranas Šerpytis, ilgametis Lietuvos širdies asociacijos ir intensyviosios terapijos skyriaus vadovas. Labas vakaras. Labas vakaras. Ir Julius Kvedarauskas, psichologas. Labas vakaras. Daktarė, Lietuvos širdies asociacija teigia, kad 4/5 mirčių nuo infarkto arba insulto galima išvengti, jeigu žmonės gyventų kitaip. Pakomentuokit tokius teiginius. Iš tikrųjų taip, tai yra labai teisinga. Keisdami savo gyvenseną, tai savo elgseną, galėtumėm gyventi žymiai ilgiau. Jeigu mes gyvenam dabar tokiam informatikos amžiai, visiškai be bendravimo, galima sakyti, daugiau bendraujam su technika, su kompiuteriu, bet nėra visiškai bendravimo ir fizinis aktyvumas yra labai menkas. Mes tiesiog nesekam savo arterinio kraujo spaudimo. Visiškai nežiūrim, ką mes valgom. Į benziną, kai pilam į savo automobilį, kurą, tai pasakyčiau, tikrai, jeigu reikia dizelį pilti, tai pilsim dizelį. Jeigu valgom, tai mes valgom bet ką. Visiškai nežiūrim ir tai galvojam, kad tai viskas yra gerai. Mes kiekvienas žmogus turėtų irgi apie tai pamastyti. Taip pat savo pagrindinius parametrus, jau minėjau, arterinis kraujo spaudimas, cholesterolio kiekis, gliukozės kiekis. Pagrindiniai parametrai yra sekami, kaip ir automobiliai. Turtas mums yra žymiai vertingesnė vertybė negu mūsų sveikata. Visgi sveikata priklauso didelė dalimi nuo pačių mūsų ir kaip mes gyvenam. Aišku, yra ir kitos priežastys, kodėl tokie skaičiai. Galima sakyti, visgi netobula sveikatos sistema, bet ta sistema visiena yra... Kaip be būtų, mes negalim sakyti, yra, reiškia, geresnė negu buvo anksčiau. Reikėtų pagerinti prieinamumą. Jeigu miesto žmonės turi vieną prieinamumą sveikatos, tai kaimo žmonės turi blogesnį tą prieinamumą. Ir dabar žiūrėkit, ir autobusų nėra, nevažiuoja, ir gydytojas pasiekiamas žymiai prasčiau. Na, bet iš tikrųjų informacijos tikriausiai šiuo metu pakanka, tai žmogus renkasi vienokį ar kitokį gyvenimo būdą. Daktarė, ar aš būčiau teisus sakydamas, kad jeigu žmogus gyvena neatsakingai, rūko, vartoja daug riebalų, tai iš esmės jis smurtauja prieš save, jis artina savo mirtį tiesiog. Teisingai, mes tikriausiai taip nesusimastom, kad mes smurtaujam prieš save. Rūkydami, tai mes tikrai save žalojam. Ir mes prarandam ne tik finansus, bet prarandam savo sveikatą, kurį negražinam. Besaikis alkoholio vartojimas ir visada, jeigu aš dabar visiškai iš vakaro gerčiau ir sekančią dieną eičiau į darbą, tikriausiai mano pacientai pastebėtų mane ir aš pats labai tikrai blogai jausčiausi. Ir negalėčiau atlikti tą darbą kokybiškai. Na ir dar vienas yra faktorius stresas. Pone Kvedarauskai, Lietuvoje, kaip ir daugelį kitų pasaulio visuomenių, gyvenimas yra nuolat skubant. Ar galime teigti taip pat, kad toks gyvenimo stilius yra taip pat smurtas prieš save? Taip, žinoma, čia nenaujiena ir turbūt visi žino ir daug tyrimų yra atlikta, kad širdies ir kraujagyslių ligos yra tiesiogiai susiję su įtampa, su stresu. Bet kodėl taip yra? Jeigu visi tai žino, bet gyvena taip kaip seniau, o galbūt net ir skuba su kiekvienais metais vis labiau? Aš manau, viena iš priežasčių yra ta, kad žmonės gyvena nebe savo gyvenimą, bet tam tikrą prasme jiem primesta gyvenimą. Reklamos, visuomenės nuomonės primesta gyvenimą. Jeigu yra vertybė, kad aš būtinai turiu, reiškia, aš gerai gyvensiu tada, kai aš turėsiu namą, kai aš turėsiu dar sodybą kažkur, kai aš užimsiu būtinai tam tikro lygio pareigas, kai mano atlyginimas bus ne mažiau kaip 5000. Šiais laikais faktiškai tai yra įmanoma pasiekti, bet kokią kainą. Ir tada kokia to kaina? Žmonės tada pradeda dirbti 16 valandų per parą, 18 valandų per parą.
kartais, kai paklausiu, kada jūs paskutinį kartą atostogavot, sako, prieš 2, prieš 3 metus. Tai tada ir susimastai vis dėlto, kur yra vertybė ir ar gal verčiau būtų geriau gyventi šiek tiek kukliau ir išsaugant savo sveikatą, gyventi gal bute, gal turėti sodą, ne sodybą kažkokią prabangę. Pone Kvedarauskai, jūs labai įdomiai esat gretinęs lietuvių ir amerikiečių visuomenės psichologiją. Jūs teigiat, kad amerikiečiams pralaimėjimas bet kokioje situacijoje yra tolygus mirčiai, žūčiai, tolygus pasaulio pabaigai. Jūsų teigimu, lietuviai archetipiškai esą yra lankstesni, tai yra mes mokam pralaimėti, atsitiesiam ir vėl einam toliau. Bet ar tai tiesa, turint galvoje, kad gausėja savižudybių, smurto, depresijų, nerimo ir prarandamas malonumas gyventi? Tai čia gal truputį yra šiek tiek skirtingi dalykai. Mes esam užgrūdinti, aš manau, pralaimėjimui. Mūsų tauta tiek kartų okupuota, mėtyta, vėtyta yra truputį atsparesni, bet mes nesam užgrūdinti šitiems laikams, nesam užgrūdinti demokratijai, nesam užgrūdinti laisvai rinkai, kai iš tikrųjų žmogui jau nieks nebepasako, kiek tau sveika dirbti, jisai turi pats apsispręsti. Kai laisvės iš tikrųjų yra daug, bet ar ta laisvė yra jam į sveikatą ir ar ta laisvė yra jam naudinga. Tai čia toks klausimas. Kaip ugdyti tą atsparumą? Turbūt man niekam nepakenktų vis dėlto didesnis dėmesys, aš kaip psichologas pasakysiu, didesnis dėmesys savo sielai, savo psichologijai. Daugiau galbūt laiko reiktų skirti iš tikrųjų tylai, pabūti su savim. Jeigu nėra tokios galimybės, tai nueiti pas psichoterapeutą, paklausti, ko iš tikrųjų aš noriu. O koks mano būtų laimingas gyvenimas, ne tas, kurį perša ir kuris yra propaguojamas kaip laimingas, bet kur ką darydamas, tarp kokių žmonių būdamas, kokias pajamas turėdamas, aš jausčiausi, pakankamai laimingas, aš jausčiausi savimi. Čia matyti, daktaras neprieštaraus. Daktarė, ką jūs patarėt savo pacientams, išlydėdamas juos jau pasveikusius? Taip, mes kalbėjome apie stresą. Tai ypatingai stresas nedidelis, tai stimuliuoja mus gyvenime ir reikia to streso ir mes jį visą laiką patirėme gyvenime, bet jį reikia mokėti nugalėti tą stresą. Ir ypatingai aš atkreičiau dėmesį į tai, kad mes turime lėtinį stresą. Lėtinės ligos taip pat didina širdies kraujagyslių ligų riziką. Tai tas pastovus stresas, kuris eina mėnesiais, metais, tai jis tikrai didina širdies kraujagyslių ligų riziką. Ir vienišiai, kurie gyvena vieni, širdies ir kraujagyslių lygom serga dažniau. Ir ypatingai įsiskyrę, sako, kad yra pastebėta statistika, kad visgi širdies kraujagyslių ligų rizika didesnė ir miokardo infarktų ištinka dažniau. Reiškia, nuolatinis stresas ir nuolatinė įtampa didina širdies ir kraujagyslių ligų riziką. Jūs, daktarė, minėjot, kad reikalinga parama bendruomenėms. Galbūt plačiau pakomentuokit, nes mes kalbėjome apie tai, kad kartais bendruomenėse psichologo vaidmenį atlieka kunigas, bet kartais ir ne. Jūs minėjot, kad iš tikrųjų reikia skatinti ir telkti žmonės, bendrauti ir tai taip pat yra į sveikatą. Ne, aš pastebėjau šiuo atostogų metu, šią vasarą, kad žmonės ypatingai gal atkreipiau dėmesį į tai, kad tie įvairūs įvykiai įvykstantis pasaulyje labai mažai bendraujant. Iš tikrųjų, jeigu mes pastebėdavom, kaip anksčiau miesteliuose, miestuose daugiau bendraudavo, žmonės žymiai mažiau bendrauja. Ir taip jau metom vyresnio amžiaus žmonės, o jaunimas dar, arba jie susirenka, toks yra trumpas susirinkimas ir toliau, reiškia, pasirenka savo dėžutės, kompiuterius. Per mažas bendravimas. Visgi, o pasirinkti turėtumėm žymiai tokį bendravimą galima ypatingai ir fizinio aktyvumo renginiai, nors aš esu moderniosios medicinos atstovas, bet tikrai sakau, kad mes neturim užmiršti fizinio aktyvumo. Tai fizinis aktyvumas
tikrai didina, mes ir susirenkam ir mes galim vienas prieš kitą šiek tiek be jokios, ne sportas, bet fizinė kultūra, mes galim ir parungtiniauti, palenktyniauti ir pabendrauti. Nebūtinai sėdėti ir bendrauti prie butelio, bet toks šiltas bendravimas, įvairios diskusijos gali irgi mums padėti nugalėti stresą. Aišku, kiekvieną stresui nugalėti mes pasirenkam, kiekvienas turim savo būdą. Aš negalėčiau, tokio nėra vieno recepto ir aplamai nėra gydant ir norint išvengti širdies ir kraujagyslių ligų vieno recepto. Yra daug priemonių. O apie tai mes pakalbėsim iškart po reklamos. Neįsijunkite, eteryje bus Lietuva tiesiogiai.